голосуємо, жийдемо балсас. It's time to kick ass and chew bubble gum. And I'm all out of gum. Labas vakaras, draugai, žaidimo balsas per Power Hit Radio. Kaip visą laiką, Edgaras, Sigitas ir svečių turim šiandien. Ir draugai. Ir draugai. Vaidas ir Aurelija pas mus yra iš Geimono. Labas, Kebra, kaip gyvojat? Puikiai. Labai, gerai, viskas tvarkoja. Visai neužilgo, kiek čia už 2 savaičių bus Geimono LAN Partys Vilniuje Siemens Arenai. Ir šita Kebra kaip tik atvažiavo mums truputėlį papasakot plačiau apie visą šitą renginį, kas šiaip yra LAN. Mes šiaip plačiau dar pašnekėsim apie LAN Party paskutinį laidos dalyje, bet trumpai, kas yra tas Geimono LAN Partys? Kas čia yra tokio? Pagal Wikipediją, tai yra LAN bendraminčių sueiga. O Jezu. Tai... O lietuviškai? Yeah. Ir sėdis boksui vaizduoklius. Taip, lietuviškai turi draugų, pasikvieti juos kartu žaisti, atsineša visi savo kompiuterius, prisijungia LAN laidu. Dabar jau taip nebedaroma, anksčiau taip darydavo, prisijungia Wi-Fi per internetą, kažkaip tai ir žaidžia kompiuterinius žaidimus visur kartu. Ir LAN Party turbūt pats svarbiausias dalykas yra tas bendruomeniškumas ir vat būtent vienoje vietoje sėdėjimas ir žaidimas. Viskas šiaip galite mūsų laidą stebėti ir gyvai powerhitradio.lt puslapio viršuje rasite tiesioginę transliaciją. Ten dabar turim ir visą čatą, kur galite rašyti ir panašiai. Kestas parašė sveiki vyrukai ir labas panelė, kaip netikėta, kad šioje laidoje yra panelė. Aš taip ir norėjau sakyti, nes nieks netiki pastoji, kad panų būna gamerių. Yra. Kokia antrą kartą turim panelę, tai? Jo, man atrodo, čia net ne pirmas kartas. No, turim Agnę dar, tai. Taip. Gerai, bet pereinam prie žaidimų naujienų. Tai pirmoji naujiena yra Twitch žvaigždė Ninja paliko Twitch'ą ir perėjo į Microsoft'o valdomą Mixerį. Aš girdėjau, kad jam sumokėjo labai daug pinigų už tai. Visi apie tai kalba. Bet ar kiek? Aš girdėjau, tu man rašiai, kad nuo 3 iki 10 milijonų? Ne. Buvo kalbama, kad nuo 10 iki 100. O Jezau. Bet tai kalbama. Man įdomu, iš kur Mixeris apskritai tiek pinigų ištraukė. Microsoft'as. Nes, nepaisant to, kad Microsoft'as. Ir 10 milijonų, bet esmė galbūt yra tame, kad Halo naujas neužilgo išeina ir šiaip Ninja originali buvo Halo streameris. Naujas Xbox'as, taip? Bet dar su nauju Halo, tai čia... Tai galbūt čia dėl to jį taip, neatskina. Čia panašiai, paine. Kaip, žinai, futbolio ar kažkai kokia nors komanda nusipirka žiauri gerą. Ten Ronaldo, LeBron James ir panašiai ir pasikvičia į savo komandą, kad jis pasirašytų. Man čia kažkaip viskas labai panašiai, nes pagrindinė Microsoft idėja, aš pasikviesiu Ninja ir su juo ateis labai daug žmonių kartu žiūrėti Mixerį. Absoliučiai, taip, taip veikia gyvenimas ir... Dar yra tas dalykas, kad jis ten labai daug žiūrovų susilaukė, iš karto viršijo savo žiūromumo rekordus Twitch'e. Per savaitę milijono subscriberių. Jo, ir dar kame prikolas, kad tenai irgi yra visi tie kaip Twitch'o feature'ai, kur ten subscribing gali, following, taip. Ten dalykus kapeikas mesti į tą streamerį. Ir mažiau copyright'o? Galbūt, nesu tiek įsigilinęs, bet dabar jį gali subscribinti nemokamai. Pirmą mėnesį. Okay. Tai tokį ekstra bonus. Promo padarė. Bet man kaip average consumerui, nežinau, man tas mikseris atrodo visiškai Twitch'o kopija. Nieko nematau, kas ten išsiskirtų būtų geresnė. Yra vienas, pavyzdžiui, dalykas, kad gali su draugais vienu metu streamint ir viename lange matai kelis streamerius. Kas bet tai streameriams yra labiau aktualu. Multistreamas irgi yra gerai, nes dabar jeigu nori multistreamą daryti ir tarkim vieweris, kam skaičiuojasi, tai dabar tarkim Twitch'e, jeigu žmonės streamina kartu, tai ir siūlo žiūrovui įsijungti 2 Twitch langus, ir kur matytum ir pirmą ir antrą, tarkim, streamerį, ir jeigu jie žaidžia tą patį žaidimą, tai vieną langą turi nutylinti, bet ne iki nulio, o iki vieneto, nes jeigu nutylini iki nulio, tai nesiskaito kaip views'as. Čia workaroundai. Okay, čia dar taip veikia. Taip, ir Twitch'e tau svarbu tie skaičiukai, kad tave irgi žiūrėtų ir tau būtų tas views'as, tai... Judant prie kitų naujienų, Activision pristatė Call of Duty Modern Warfare daugelio žaidėjų režimą ir dammit, aš dar vakar kaip tik žiūrėjau vieną video apie šitą naują kodą, aš žiūrėjau su dėl jo užsihypinęs, nes man atrodo, čia bus kažkas nerealaus. Ir turiu vieną gerą naujieną. Taip. Kadangi tu turi PlayStation'ą ir pirksi tikras ant PlayStation'o, aš turiu PC ir pirksi ant PC, galėsim žaisti kartu. Opa, labai gerai. Aš vis dar manau, kad aš tave vis tiek sunaikinsiu, nes Call of Duty vis laik yra gerai padaryti ant konsolio. Tokas ne apie žaidimą čia kalbu. Taip. Taip. Ir aš nežinau, aš esu žiauriai užsihypinęs, nes kiek skaičiau, kiek žiūrėjau video, visi sako, kad čia bus tas Call of Duty, kurie iš naujo. Ir tas gameplay'ų kaip ir savo panašo paliks, bet ir vėlgi tas engine'as kažkaip bus pakeistas, kad jis atrodys šiek tiek geriau. Žiauriai smagiai atrodo man. Yeah. Ir apskritai, kad ten cross-save'ai, cross-play'us visas bus ir laikys ant konsolio pelę ir klaviatūrą. Single player režimą pažadėjo gerą. Ir tas bus, palyginus, Black Ops'as ketvirtas neturėjo, tai... Yeah. Tai Geimonas galvoja apie Call of Duty.
Aš tai galvoju, kad su vienu geru darbu neišpirksi savo nuodėmių, aš gal skeptiškai žiūriu į Call of Duty'us visus apskritai, nesakau, kad jie yra labai blogi žaidimai, bet nu, jie yra labai blogi žaidimai. O gal žais nemokė? Jie po to laikui bėgant pasidarė blogi. Toks yra atsakas iš tipinio Call of Duty žaidėjo iš karto. Aurelija, ką tu galvoji apie naują Call of Duty? Nieko negalvoju, aš tik vienintelį CSGO pripažįstu. Šiaip tikiu, kad atsirado dabar žmonių, kurie sako yeah. Taip reikia. Bet nežinau, man atrodo, kad bus tikrai geras gėjimas. Kada jis išeina spalio mėnesį? Man atrodo, jo, kad šiuo rūdienį išeina, tai jau ilgai laukti nereiks. Ir dar, kol neatėjom prie naujos naujienos, man atrodo, Edgarai, atsimeni, kažkada tu pasakai, kad žmonės neperka Switch'o Lietuvoje. Taip. Tai dabar prisipažink visai Lietuvai. Laukiam. Aš nusipirkau Switch'ą. Nu, nes Super Mario Party yra nustabus žaidimas. Taip. Čia man atrodo, dabar šitam kambariukai visi turi po Switch'ą. Nes Switch'as yra šiaip žiauriai geras daiktas. Aš neturiu Switch'ą, bet turiu namie Switch'ą. Tai kaip čia... Tai turi Switch'ą, vis tiek turi Switch'ą. Bet nežaidžiu niekada, neleidžiu. Va, tame ir esmė, kad jis neturi tiek daug žaidimų, kuriuos tu galėtum žaisti. Tai yra tų žaidimų. Nu, kaip? Yra tų žaidimų, bet jie be galo brangus. Taip, ne, nu ir šiaip PlayStation'o visi žaidimai brangus, bet aš girdėjau, kad su Switch'o žaidimais, tiesa, nežinau, ar tai yra tiesa, kad, kaip pavyzdžiui, išeina naujas gėjimas, kainuoja ten 60 eurų. Tai jo kaina labai labai lėtai krenta. Zelda vis dar dabar kainuoja ten 65-70. Jis brangsta. Ja. Bet aš nežinau, aš netgi draugų savo rate turiu kelis, kurie irgi visai neseniai nusipirko po naują Switch'ą ir ten kapoja Zelda. Tai yra visiems naujiena, kad Nintendo irgi populiarėja Lietuvoje. Tai... Ja, bet tai yra gerai. Plus, aš man... tai labai laukiu, man įdomu bus pamatyti, galbūt aš pats nepirksiu dėl to, kad nu, man labiau prie teliko patinka žaisti, o jeigu ir išsinešu Switch'ą, tai ant didesnio ekrano, bet Switch Lite, kuris apskritai kainuos 200 dolerių. Bet jis ten arba... toksai bus... Jis lygiai toks pats. Ne toks pats. Mažesnis. Negalėsi visų žaidimų žaisti. Bet nu, ekranas mažesnis. Galbūt negalėsi visų, bet nu, iš esmės nedidelė dalis Switch'o žaidimų reikalauja daug resursų. Ten labiau dėl judesio. Taip, sutinku su to. Ir judant prie kitos naujienas. Samsung Galaxy Note 10 ir Note 10 Plus telefonai bus iškart su įdėktu Call of Duty mobile žaidimu. Taip, Call of Duty. Čia irgi dar vieną dealą pasidarė. Aš apie šitą gėjimą nieko negirdėjau šiaip. Šiaip iš tikrųjų kalba, kad PUBG Mobile ir Fortnite šiek tiek bus toks konkurentas ir be to Samsung marketingas labai gerai dirba ir dėl to iš karto su Activision sutarė dėl šito populiaraus žaidimo telefonuose. Ir nežinau, kiek smagu šaudyklę žaistant telefoną. Na, šiaip aš atsiminu, mes turėjom... Nu, šiaip sakau, nežinau, nes nežaidęs beveik. Aš paklausiu visų tų, kurie žaidžia Fortnite ant mobilo. Šiaip jo, mes kai netgi turėjom Asus ROG Phone, čia gamerių to telefoną, pirmą dar dalį jo. Šiaip jau buvo labai smagu žaisti, nes tenai Asus labai protingai padarė, kad jie tokius, tos, žinai, viršutinius... Taigi triggerius. Triggerius padarė, kuriuos tu gali užsimepint vos, ne, ir irgi ten viršuje spausinti telefoną. Buvo smagu su juo žaisti. Ja, ir aš pirmą kartą pajaučiau, kad netgi su mobiliojo telefonu galima žaisti. O gerai, tarkim, žaistum kokią Call of Duty su Switch'u? Nemanau. Aš Wolfenstein'ą žaidžiau su Switch'u ir man labai kažkaip nelipo. Okay. Aš nemanau, kad čia yra problema konsolės. Ne, man tai nu, nėra skirtumas. Problema manyje. Nu, man žinai, kas patinka su Switch'u labiausiai, kaip aš žaidžiu. Nu, daug kas sako, kad reikia nusipirkti pro kontrolerį būtinai. Ir bet aš irgi apie tai galvoju, kad bet nesprendžiu. Gerai, kad cipo, žiūri gerai, tada pro kontroleris žymiai geriau negu Joy-Con'ai ir tie Joy-Con'ai nesąmonė. Aš kai žaidžiu su savo Switch'u, prie teliko prisijungęs, tai aš tarkim, va taip, arba taip. Atsigulės, ane. Arba, nu, ta prasme, dvi yra atskiros rankos ir kaip pasikloja. Kaip pačiam patogu. Ai, viskai. Tu net išsiemęs tuos įsižaikonus, ane? Jo, aš atskirai dviejose rankose laikau. Okay, wow, šitų šiaip negirdėjau, Bairio. Tai žiauriai patogu. Okay. Bet kaip patogu. Iš šį vakarą reikės pamandyti. E3 renginio metu ESA organizacija nutekino apie 2000 žurnalistų asmeninius duomenis. Čia šiaip yra gan žiaurus, nes aš įsivaizduoju, kai buvo E3, visi, kurie buvo vos nesarašėti žmonės iš medijų, jų visi duomenys buvo nulykinti, net adresai žmonių buvo. Telefonų numeriai, privatus adresai, viskas. Tai jeigu kam nors nepatiko straipsnis, koks nors dabar bent jau žino, kur kreiptis.
paskambinti kažkas galėjo. O šiaip iš tikrųjų, tai sako, kad toks dalykas gali net apskritai E3 patruputį jau marint. Taip, bet o kaip tai yra... Ir Gamescomas dabar labai stipriai įsivažiuoja ir Gimonui bus proga labiau įsivažiuoti. Bet kaip tai iš vis yra įmanoma? Ta prasme, kai tai yra toks didžiulis renginys kaip E3, nu kaip į tokį didžiulį renginį nesudėt apsaugos dėl šitų visų dalykų? Čia biškai reikia atskirti ESA, nes tai yra Entertainment Software Association. Okay. Tai nėra tas pats, kas E3, tik tai tuo metu buvo nulykinta. Bet jie tai... prisidirbo. E3 nu, metu. Nu, kind of, nes rinko duomenis E3. Nu, E3 metu surink... Ne tik turbūt E3 metu surinkti duomenis, bet nu, kažkodėl čia priklijuota buvo. Aš gal net tiek gerai įsigilinęs į tą istoriją, bet baisu. Ta prasme, kiek daug yra haterių internete, ypač jeigu rašytojas žurnalistas kažką taip pikčiau pasisako. Taip, netgi streamerio kokią nors mėgstamiausią galėjo gauti bet kokią adresą, iškviesti jam svatą kokį. Nu, čia iš esmės tiesa. Tai... Čia šiaip yra wow. Tai dabar esą tikrai klausimas, klausimas yra, kodėl tokiems tai organizacijai reikėjo adresų apskritai, kam tokius duomenis rinkti. Kaip kvestinių svečių sąrašas, gal kažkas tokio, bet nu, nežinau, bet sakau, kad esą šį kartą tikrai prisidirbo ir prisidirbo taip big time. Mes grįšim visai netrukus su dar daugiau žaidimo naujienų, pašnekėsime apie Microsoft, Sony, Nintendo, apie Apex Legends, žodžiu, tų naujienų tikrai bus visai nemažai ir dar laidos pabaigoje pasišnekėsim pračiau apie Game On LAN Party ir turėsim netgi du pakvietimus į visą šitą didžiulį vakarėlį. Galime jį vadinti vakarėliu? Galima, man atrodo, vadinti vakarėliu. Okay. Interneto laido vakarėlį. Va, okay, grįžtum visai netrukus. Žaidimo balsas per Power Hit Radio, šiandien svečiuose ir Game On organizatoriai Vaidas ir Aurelija. Tiesa, visą mūsų laidą galite stebėti ir gyvai iš powerhitradio.lt, ten bus labai viršuje tiesioginė transliacija. Ten yra ir čatas, kur galite bendrauti ir diskutuoti su mumis. Bent jau kol kas diskusija vyksta ne apie kompiuterinius žaidimus, o dėl to, kodėl Sigitas stovi, visi kiti sėdi. Sigitas, nes aš stovėdamas tokio pat ūgio, kaip kiti sėdintis. Taip, Sigita taip geriau mintis flowina į galvą, kai jisai stovi. Judam prie kitų naujienų ir Microsoft, Sony ir Nintendo privalės jau ant žaidimų pakuotės skelbti apie lootboxus. Tai reiškia... Čia labai panašus dalykas yra jau su mobiliaisiais telefonų, mobilių telefonų žaidimais, nes iš esmės jau ten perkant jau turi būti pareikšta, kad ten gali būti mikropervedimai plus lootboxai. Tai. Okay. Tai tas tai yra gerai. Atkeliauja į konsolės, kad iš esmės gal tėvai nenori, žinai, nupirkti žaidimo, kuris turi tos lootboxus. Bet čia bus kaip warningas, ta prasme, kažkur, kuris iššokęs, kad ypač čia yra lootboxai. Kai yra leibliukas, kad šitas gėjimas veikia tik tai online, arba kad šitas gėjimas yra PEGI reitingas, kuris aha. Europoje yra naudojamas, kur ten 18, 16, dar kažkas. O ten bus ir Kinder Surprise. Ir toksai, ir turbūt bus Kinder Surprise, dėžutė kažkokia, EA logotipas nupieštas. Rodiklė. Nu jo. Capcom greitų metų anonsuos naują Resident Evil žaidimą. Tai bus arba 8 dalis, arba dar vienas remake'as. Bet sakė, šiemet tikrai nesulauksime, gal kitais metais panašiai. Aš girdėjau, tik klausimas, ko labiau norim, ar 8 ar remake'o, nes remake'as ir 7 dalis žiauriai gerai pasirodė. O remake'ą kokį darytų, kino? Kintos gal trečios dalies? Trečio. Tai jau teizino trečio šito Nemesis. Okay. Tai... Aš kažkai jau galvojau, kad ketvirtą jie turi, norėtų remake'in, bet ketvirtas irgi ten kultinė. Dabar po 2 metų ir 7 išėjęs remake'as. Mes dar kai tik tai metų pradžioje išėjo tas antro remake'as, diskutavom, ar gali remake'as tapti metų žaidimu. Įmanomas toks dalykas ar ne? Nemanau. Aš irgi manau, kad ne. Šiuo atveju... Bet jis žiauri geras. Nu, visai kitas žaidimas. Tai... Jie tenai pridėjo, nu, naujų lygių gal nepridėjo, bet tenai viskas... Tai mechanikų ten naujesnių yra ir viskas ten tikrai Žiaip, daug. Tas remake'as yra kažkas tokio tikrai žiauri gero. Bet tai aiškiau bus rugsėjo, man atrodo, kažkur 7 dieną, kažkada tada testeriai gaus būtent testuotą vieną žaidimą ir sužinos, kas tai yra. Ko labiau norėtume, remake'o ar naujos dalies? 8. Aš irgi manau, kad 8. Šiaip net nei to, nei kito nežaišiau, bet... Nesubijai. Jo, man siubekai, ne per niekur neina. Galėtum šalia mūsų žaismas ir palaikytumėm kompaniją. Aurelija, 8 ar remake'o? Aš bijau. Teisingai, aš irgi tą pačią komandą. Yra... Samsus galėtų 5 išleisti. Ką tokį išleisti? Samsus 5. Ai, nu, bet čia kiti vartai, man atrodo. Siaubus jums. Kitas siaubus jums. Tikrai yra kažkoks modas arba vėl vienas. Taigi mes galime patys pasidaryti siaubas jums, ten, kai išimė kopėšę. Horror. Siaubo filmas paremtas Sims 4 žaidimo. Visi laina maudyti ir dingsta kopėčias išlipti iš baseino. Ką daryti? Padėtas laikraštis prie žydinio ir duris dingsta kambaryje. Bet tai jūs žudytavote pastojus savo Simsus? Tai visada. Aš tai kažkaip stengdusi, kad visada padarai pirmas vakarėlis, visada pool party. Aš tai visą laiką darydavau, nu, ta prasme, jeigu būdavo tų veikėjų ten, kur svečiai ateina, kurie užknisdavo, tai tuos
laiką. Ai, tuos visą laiką? Nes aš tai kažkaip visą laiką norėdavau, kad jie, žinai, ten būtų maždaug reikalus atlikti įdomesnius savo. Būdavo, tiesiog. Kas būdavo? Statyti tiesiog. Statyti? Jo, įdomu namą padaryti. Inžinieriaus turi tokią gislelę architektą. Taip. Mano tėvas Talius, tai imdavo. Tai Minecraft'ą reiktų žaisti, žinau. Žaidžiu šiaip, šiuo metu netgi. Geras gėjimas. Gamescom renginyje Geoff Keighley žada, kad Death Stranding... Ačiū. Žada Death Stranding naujienų, tuo tarpu nuo žaidimo buvo panaikintas PlayStation 4 ekskluzyvo užrašas. Tai labai sufleruoja, kad bus ant PC. Nes pačiuose pirmosiuose, kaip tik anonsavo šitą žaidimą, buvo dažniausiai užduodamų klausimų rinkinukas, tai būtent buvo rašė, kad tai bus PS4 laikinas ekskluzyvas, po to išeis ant PC. Visada buvo klausimai, kiek laiko laikinas, visa kita, bet po to tas visas reikalas dingo, dabar tik yra interneto archyvuose. Tai man atrodo, dar šitą reikalą atgaivins ir galiausiai pasakys, kad taip, bus ant PC. Aš taip manau. Šiaip su to žaidimo tiek yra daug neaiškių dalykų, kad ten jau negali kažko tikėtis. Aš net nenusepčiau, jeigu pasakytų, ai, ne, neišleidžiam dabar, tiesiog ant PlayStation 5 leidžiam. Nes nieko nesuprasi su to game'o, bet jis atrodo labai gerai. Idėja, ten gali ką nori sugalvoti. Man atrodo, kad bus metų žaidimas, žinok, kažkaip. Aš manau, kad ne. Nu gerai, o kas daugiau? Šiais metais nieko gero neišėjo. NBA tikėjai gal bus metų. Baik. Super Mario gali būti, Metro gali būti. Čia buvo Super Mario Makeris tikrai... Metro nebus tik dėl to, kad išėjo ant Epic Story žmonės, biškai nepatenkinti yra tuo. Tai gerai, kad ne žmonės balsuoja. O tai gal Death Strandingas irgi išėjo ant Epic Game Store? You heard it here first. Gameris rado 30 metų senumo Kid Icarus žaidimą ir pardavė jį už $9,000. Aš kiekvieną kartą, kai išgirstu... Tokia įdomi istorija, iš tikrųjų. Kiekvieną kartą, kai išgirstu tokias istorijas, jis kažkaip atrodo labai keistai. Nes tas žaidimas buvo išleistas 80-kelintais temperos metai ir, Nintendo. Kiek supratau iš pačios istorijos, jo mama nupirko jam dovanų ir užmiršo, kad palėpė kažkas padėta, kažkas tokio. Ai, tai jis ir, neišpakuotas. Ja, būtent jis visiškai neišpakuotas, pasaulyje yra tik 10 žinomų tokių kopijų. Tai čia atsirado 11. Tai dėl to tokia didelė suma. Kodėl tik mažai kopijų? Nes visi, kai nusiperka žaidimą, dažniausiai jį žaidžia. O čia jis net nekarto neįdėtas į konsolę. Jis visiškai naujoji pakuoti ir užpakuotas. Tai kad supakuotas? Wow. Ja, jokio dulkio nieko. Bet yra daug tokių žaidimų iš tų laikų, kurie gali būti. Bet čia gal toks retesnės. 9000 gera dovana šiaip. 9000 geima. Politikai vėl puola kompiuterinius žaidimus, juos kaltina dėl susišaudimo El Paso, Teksase. Tai čia, aišku, liūdnos naujienas, bet kiekvieną kartą, man atrodo, šita nesibaiginti tema, kai politikai sako, kad vis dėlto dėl geimų yra viskas blogai. O mokslininkai visi sako, kad ne, jokio ryšio nėra. Nu, bet tai, su tom paskutiniam naujienom aš mačiau, kad labai daug yra įvairiausių straipsnių. Vieni mokslininkai sako, kad taip, kelia kažkokią agresiją, kiti pamato, kad ne, ir toksai susišaudimas pirminant gal gaunasi. Čia ir... agresija kelia nuo žaidimai, o lago ir didelis pingas. Ne, kiti žaidėjai. Bet esmė, kad aš tai manau, kad... O per LAN party va, grinai, šiaip pagalvoju, internete tai gali žaisti ir pikti ir dzin. Nes iš esmės tu esi vienas, aš kambarį šaukiai ten, o LAN party... Nedrįsti LAN party, kaip tu ką... Ką tu sakėjai? O per LAN party jūs turite apsaugą ten kažkokią gyvido, ar ne? Aišku. Nes aš įsivaizduoju rimtai, man atrodo party... privalomas dalykas. Ne, dažniausiai nebūna tokių dalykų, nes nu, tie pykčiai aiškinamės yra internete, tai ko turi klaviatūrą, tai privarai, tai lengva. Tai jos nerašys žinai... dabar, kad agresija kelia LAN party savo Lietuvoje. Ja, bet kai tu žinai, kad yra tenai kitas čiuvas, tai galbūt ten tu po to game'o nuėsi į ranką paspausi, nes nu, jis tai gerai žaidė, žinai. Vat, jo, žinai, kaip būna, kai internete nematai to žmogaus, tai gali stumti ant jo per tą internetą. Net nečiata, bet kad tu jisai netoliai sėdi tavęs, tai jau kažkaip... Šiaip kas nepatartina LAN partyse, tai čitint. A, ne? Nes Quake'e tokių yra pavyzdžių, yra nufilmuota, kaip to čiterio kompiuteris skrenda ir į gabalus. Tai vat geriau nečitint. O jūs nedaro taip, žinot, kaip per festivalius muzikinius hebra ten vežasi alkoholį ir jį konfiskuoja. Jūs nekonfiskuosit flešo arba kokio nors ten maždaug viruso. Čia šiaip labai gera mintis ir būtinai mes ją apgalosim. Ne vėl tai pas mūsų apsilankėt? Mes visada čia auksinės mintis generuoja. Atsiveža hebra kompo, ten vietoj cooling fluid degtinės pripiltų. Ne, nereikia taip, jeigu ką, taip negalima daryti. Taip pat, nu šiandienas bus Death Strandingas Epic ekskluzyvas ir flešiukas konfiskuos. Taip. Gandai yra apie Bully antrą žaidimą ir atrodo, kad dar daugiau tų gandų atsirado, jis lyg ir turėtų išėti Next Gen konsolėm, bet čia kaip ir ko gero su GTA šituo nauju. Tie gandai apie Rockstar žaidimus vis vienas po kito krenta, bet dažniausiai jie būna visi netikri, ar ne? Tiesiog sugalvojau, parašiau ir visi išplatino. Bet yra taip dar, kad nu, šitas paskutinis gandas, jisai atsirado gal šiek tiek seniau, aš apie jį girdėjau, bet gal dabar vėl į paviršių iškilo. Bet yra taip todėl, kad įrašė, buvo įrašyti balsai kažkokie ir buvo įrašyti Didžiojoje Britanijoje. Mhm.
Ir tada visi, britiškas akcentas. Čia vėl Hebra, užsidėkim tos folijos kepurės. Tai folijos kepurėlės Hebra pasitaiso tik tai ir pirmin komentarų rašyt. Bet tai, aš kiekvieną kartą pamatau tą gandą ir norisi labai stipriai tikėti, bet kažkaip nesinori vėl tą patį rabbit hole. Rockstarai dirba prie GTA 6 dabar, tai ar pareiškit. Ar tikrai? Absoliutli, žinoma. Bet būtent gandai sako, kad sekantis žaidimas grinai bus po Red Dead Redemption 2, tai būtent Bully. Antras, tai. Bet būtų keista, nes kada Bully pirmas bet išėjo kas, labai senai, man atrodo. Kas išbūrė ištirščių šitą informaciją? Aš tai manau, kad kas antrą va taip daryti yra logiškiau. Ta prasme, GTA kitą žaidimą, GTA kitą žaidimą, negu ten GTA, du žaidimus, paskui vėl kažkada GTA. Nes tikrai per didelis tarpas jau apskritai tarp GTA, o tenais, kai kiek jis ten su Red Redemption kartu sugeneravo 5 milijardus dolerių. Gerai, bet dolerių, tai klausimas, ko jūs labiau norėtumėt? Galit tiesai ir į Power Hit Radio chatą, kur rasit powerhitradio.lt prašyti, ko labiau norėtumėt, ar naujo GTA, ar naujo Bully žaidimo? GTA. Čia no-braineris. GTA. GTA. Visi sako GTA. Nes Bully jis buvo geras, jis buvo fainas. Lolo antrą nori, ne? Dar kitko, gybos paskelbė, kad bus, nežinau, gal kalbėjot jau, Riot Games dirba ties muštynių žaidimu. Ok. Taip, nes jie prieš pusantrų metų ar kiek engine nusipirko prieš, fighting ne, game. Ne, jie prieš tris metus nusipirko bičą, kuris dirbo Evo. Evo yra Las Vegas'e vyko vat, praeitą savaitę muštynių žaidimų festivalis milžiniškas, tai tenai čiuvas, kuris dirbo Evo, dabar dirba Riot'e, atėjo ant scenos, pasakė, kad Hebra darom game'ą, jokia čia paslaptis, bet bus fighting game'as. Tai galbūt bus fighting game'as su Lolo čempionais. Okay. Okay. Žmonės čia atrašo GTA, vienas bičias prašė Red Dead 2 ant kompo norėtų. Ne. Nu, kažkada, kada nors metų bėgė gal poros. Žiūrėk, paimė PC dėžę, įdedi į PlayStation 4. Arba Xbox'ą. Arba Xbox'ą ir tenka pripažinti geriausiai, jeigu nori, kad atrodytų Red Dead'as, reikia Xbox One X'o. Taip. Taip, per praeitą gameoną būtent buvom su Edgaru ir Xbox One X, tai buvo fantastika. Geriausiai atrodo. Galiausiai Roblox aplinkė Minecraft'ą turi 100 milijonų žaidėjų per mėnesį. O nebuvo kartais tik tai neseniai naujienų, dar tu sakė, kad Minecraft'as dabar vėl tokio populiarimo. Taip, bet būtent, kad man atrodo, čia laikinas toks Roblox'o populiarumo šuolis ir Minecraft'as tuoj grįžė savo yes, sostą. Big Daddy, Minecraft. Bičiuliai, mes jau po trumpos muzikinės pertraukos grįšim ir pasišnekėsim plačiau apie gameoną LAN party, kuris jau bus po dviejų savaičių. Priminkit datą. 23-25 dienomis. Yes, Siemens arenoje. Ir turėsim dar jums ir du pakvietimus į šitą dalyką. Reikės atsakyti į vieną lygį ir paprastą mūsų klausimą. Atsakot jį ir laimit du pakvietimus. Visą tai visai neužilgo. Žaidimo balsas per Power Hit Radio. Grįžtam su draugais, mūsų kurie šiandien yra svečiuose, Geimono organizatoriai Aurelija ir Vaidas. Ir kaip tik turėjom truputėlį plačiau pašnekėti apie Geimono LAN party. Ne visas Geimono čia tas didžiulis renginys, bet čia yra LAN party, kuris bus jau po dviejų savaičių Vilniuje Siemens arenoje. Tai dar kartelį pasikartokim, kas yra tas LAN party, bet žmogiškai? Žmogiškai? Aš galiu žmogiškai. Ne iš Wikipedijos. Tai, okay. Tai iš esmės yra didžiulis bendruomenės susibūrimas tų žmonių, kurie mėgsta žaisti žaidimus ir vietoj to, kad jie tą savaitgalį sėdėtų namuose ir žaistų su savo draugais, kurie yra irgi savo namuose atitinkamai, galėtų susiburti, atvažiuoti į vieną vietą ir gaminti kartu, nes nu, vis tiek yra toks kaip tradicija susiburti, kad kartai į metus ar dar kada. Tai aš manau, kad puikiai proga tai padaryti yra būtent mūsų LAN partyje. Kaip tik vienas klausytas parašė dėl LAN party klausimus, kokios veiklos ten yra dar papildoma, jeigu jis, tarkim, nenori atvaryti ir tiesiog, žinai, sėdėt neturi, tarkim, savo gero nešiojimo kompo ir kažką ten žaisti per LAN grinai. Ar ten bus jam ką veikti? Ja, iš tikrųjų, šiais metais labai daug turime visokiausių bendruomenių, kurios daro atitinkamas aktyvacijas, net nebūtinai turnyrus. Pavyzdžiui, bus Pokemon Go communities, kur galėsi ten išbandyti, pažaisti. Ir Siemens Arena pagauti Pikachu, ne? Netgi jie daro turnyrus, iš tikrųjų, net nusteptum, bet yra padaryta speciali turnyrinė lentelė, kur gali ten išsirinkti 6 savo Pokemonus, ne visai naudojantis vien tai, ką pasiūlo aplikacija, bet nu, ten yra tiesiog įdomesnis toks turnyras, pavadinkim, labiau primenantis originaliuosius Pokemon žaidimus. Okay. Ir jie netgi turės tą turnyrą naujokam, kur atitinkama, nereikia turėti kažkokio tai lygio, iki tam tikro lygio gali žaisti turnyre. Jo, reikia ten iki 1500 CP ar iki 1000 CP. Po to tas pats Fighting Games community Lietuvos atvažiuoja atsiveža į 5 turnyrus, bet tačiau atsiveža ir lounge'o, kuriame bus galima išbandyti 2 arkadinius automatus, pažaisti, pamėginti, pasikalbėti, pabendrauti. Čia dar tie klasikiniai, kur Palangoj galima būdavo įmesti monetą ir žinai, nu Palangoj gal ne? Monetos nereikia mesti jau, bet ai, tai nereikės mesti. Nereikės okay. mesti monetos, man atrodo, nežinau, bijau melo dabar. Na, žodžiu, bet 20 centų bent. Bet bus daugiau ten
norim tų fighting game'ų ir daugiau fighting game'ų turnyrų ir konsolės padėtos ir kompai padėti ir man, taip, man asmeniškai buvo naujiena, kad Tekken 7, taip, kvalifikacinės varžybos, taip, kas yra... Labai Tekenas apskritai Lietuvoje neskaitomas kaip sporto žaidimas. Aš net nežinau kodėl, bet tie žmonės, kurie žaidžia Tekeną, profesionaliai žaidžia, jie nelaiko savęs sportininkais, kas man buvo naujiena. Ir taip atsitiko, kad Gimoland Party įvyksantis Tekken 7 turnyras bus kvalifikacinis renginys į Tekken World Tour. Tai yra didžiausias Tekeno turnyras ir pats svarbiausias. Ir vat Lietuva, va šitas mažas regionas irgi tame visame dalyvauja ir gali skirti duoti taškus, pasikelti žaidėjom ir taip patekti į tą pagrindinį jau turnyrą. Aš įsivaizduoju, kad ten be visų šitų reikalų bus ir šiaip galima su kokiam konsoliam PlayStation, žinoma, kaip visą laiką pačilinti ir pažaisti. Ir konsolės ir dalykai ten galėsit ir pavalgyti ir viską bus ir maisto ir bus didžėjų ant scenos. Didžiai netgi bus? Jo. Jezu. Jo. Čia vat, jeigu kažkas rimtai turite kokį nors tik tai vieną kompą ir žaidžiat dažniausiai tik tai CS'ą, nu, arba Minecraft'ą, tai turėsite galimybę pažaisti ir tą patį Red Dead'ą, man atrodo, ir visus kitus ten tos konsolinius žaidimus, kurie yra labiau ekskluzyvus konsoliams ir tikrai pritraukia akį. Kas dar ką reiktų paminėti apie Gimonoland Party? RPG namelis, kuris atsiveža savo roleplay games, ar ne, Vaidai? Taip, vaidmenų žaidimą. Dungeons and Dragons ją pravės. Jo, tai nėra tie vaidmenų žaidimai, kur tu žaidi prie kompo. Tai yra tie, nu, tarkim, tie kai kurie tie žaidimai kilo iš tų stalinių variantų, kaip Dungeons and Dragons, arba, pavyzdžiui, Cyberpunkas irgi pagal paremtas irgi stalo vadinamas pen and paper popieriaus ir pieštuko RPG. Ok. Ir visas bendravimas vyksta, visas žaidimas vyksta bendravimo pagrindu, nėra jokios lentos, nu, gali būti figurėlių ar net. Jo, yra. Bet ten jau nebūtų. Gali pradėti nuo vieno rinkinio kauliukų skirtingų ir vieno popieriaus lapo ir pieštuko, bet paskui jau, jeigu nori daugiau imersijos, tai ten gali merkti ir merkti ir merkti ir merkti pinigus, aš kaip turėdamas jau keturias figurėlės ir žemėlapį, battle mapą ir krūvą visą kauliukų, kurios perki visiškai bereikalo. Tai galiu pasakyti, kad labai įdomus žaidimas yra Dungeons and Dragons ir kiti stalo RPG. Tai va ir RPG namelis netgi suorganizuoja sesijas naujokams, nes iš tikrųjų Dungeons and Dragons, kiek pastebiu, populiarumas tik tai auga pastaruoju metu. Taigi ir atsiranda... Stranger Things irgi žaidžia. Taip. Galėsit išbandyti tą patį game'ą, kuris per Stranger Things žaidžia. Va. Demigorgon nugalėt. Pagrindinė pramuškė. Ok, kas dar? Kas dar? Baltic Masters League of Legends finalas. Šeštadienį. Kas žaidžiat LOL'ą, man atrodo, aktualus reikalas bus. Jo, Lietuvos arba Baltijos, Estijos neturim komandų po šito turnyro, kuri nugalės pateks į European Masters, tai Europos League of Legends turnyrą. Tai mes jau trečią sezoną išsiunčiam žaidėjus iš Lietuvos, iš Baltijos šalių. Ir šiais metais vėlgi bus didžiulė scena, bus daug garso ir daug šviesų. Ir žais komandas gyvai aiškinsi santykius, kurie yra pati geriausia. Ir svarbiausia, jeigu domina LAN partys ir norit ateiti, tai palaikykit lietuvius, nes lietuviai žais su latviais. Ne, dar neaišku. Šis sekmadienį bus atrankinės. Aš kaip daug atmenantis žmogus galiu pasakyti, kad dažniausiai žaidžia lietuviai su latviais ir tada lietuviams nepavyksta nukauti pirmosios vietos. Tai čia reikia tautiečius palaikyti. Palaikykit tautiečius. Reikia jiems jūsų palaikymo. Mes turim du pakvietimus į Gimonoland Party. Jau dabar vienam iš jūsų juos atiduosim. Tai reikia paskambinti numeriu 1897. Toks yra mūsų studijos numeris. Ir atsakyti į vieną mūsų paprastą klausimą. Tai padarot ir mes jums dovanojam du pakvietimus į Gimonoland Party. Jis vyks dar kartelį, pasikartokim, kada? Siemens arenoje 23-25 dienomis. Okay, šio mėnesio jau. Labai gerai. Turim kelis skambučius, pažiūrim. Alio, su kuo kalbam? Sveiki. Kuo vardu būsi? Marija. Marija, truputėlį patildyk savo radiją. Patildam. Žiūrėk, turim tau klausimą. Gal Vaidas ir užduos tą klausimą, manau. Gerai, galiu užduoti. Pasiruošęs? Taip, tai kelintais metais įvyko pats pirmasis Game On. Bet Game On, ne LAN Partys, pats Game Onas. Prieš 4 metus, 2015. Opa! Yes! Turim! Aš kažkaip tikėjausi, kad čia žinok ilgiau užtruks, bet man atrodo... Man buvo pačiam sunku prisiminti, kad tas pirmas buvo, jau taip seniai buvo. Tu gal ten Marija esi buvęs?
Ne, nesu, bet va, draugas, žino, tai šalia ir atsakė. Ne, matai. Draugo tai kaip čia dalinsitės dabar su draugo? Tai va, aš jam duokit bilietus ir dovanosiu. O, labai gerai. O tai kodėl draugas pas nepaskambino? Nes dabar sėdėjo mašiną ir aš išgirdau spėjau skambintis, nespėjo traukti telefoną savo. Va taip. Super, Marija, ačiū tau labai, sveikinam tave. Nepadėk ragelio, papasakosim, kaip visai neužilgo galėsi tuos bilietus atsiimti. Tai gerai, viskas kaip ir aišku, Gimono Lampartis jau visai neužilgo mūsų laukia po 2 savaičių Siemens arenoje. Sakytas dar kelią ranką nori kažką paplipėti, nu pasakyk. Taip, dar norėjau pasakyti, jeigu kas norite įsigyti bilietų, jau galite padaryti su 5% nuolaida, įvedę kodą ZBALSAS. Būtent su mūsų kodu gausit nuolaidėlę ir busit mūsų svečiai. Yes. Žaidimo balsas ir šiaip mes irgi ten busim. Taip, busim mūsų komanda, va Edgaras, tikrai balsakė. Tai man atrodo, galėsim susitikti ir smagiai praleisti laiką. Tai biletai, tiketa LT svetainėje, įsigykite biletos. Yeah. Čia tarp kitko. Ačiū, Hebra, kad buvot kartu, susigirdėm. Ne, meluoju, kitą ketvirtadienį mūsų nebus, laisvadienį šviesim žolinį. 22 grįšim. Jo, 22 dieną grįšim. Per mano gimtadienį. Prašau. Jubiliejinis. Apie, nes tai kažkokį tai dabar galvoti. Praeitais metais reikės, tai gavau skanaus torto tavo. Ja, draugiškai, reikės vėl paprašyti kažkepto. Okay. Ačiū, Hebra, kad buvot kartu, susigirdėm jau visai neužilgo kitą kartą. Ačiū Jums. Visa. Iki. Ačiū, iki. Suime žaidimų balsas.